kuršių komandai. Derekas Heinzas kūrė šitą pirmąją ataką kartu su Laurynu Mikalausku. Pirmasis Dereko Heinzo šūvis netikslus, tačiau pavyksta atkovoti kamuolį Tadui Budrys. Palangiškiai, Vidmantas Užkuraitis išsiuntė mūsų minutės per traukėlę, buvo priverstas Simonas Serapinas prašyti pasitarimo, čia ta... Komanda, ieškus pats iki galo, geras perdavimas, puikiai vaikšto kamuolys baudos aikštelėje, Budrys pats atkovoja kamuolį ir taškai krepšyje. Palangos komandai didinti savo komandos pranašumą. Budrys pats iki galo, dar vienas. Ir vėl Palangos kuršių komanda. Stato dabar polimą. Ernestas Ieškos, Budrys, pats iki galo, du taškai ir pražanga.